Sveiki visi, su jumis Edvis ir šiandieną vėl džiame Surgeon Simulator 213. Šį kartą darome mes inkstų transplantą, dviejų net inkstų. Ir mūsų pacientas, tas pats Bobas. Aik iš čia, mėlynas daiktė, magiškai, kuris per ranką perlenda ir per jo galvą. Okay. Reikia pamatyti per naują paimti šitą daiktą. Nu, iš tiesų, gal tiks. Gerai. Taigi. Turim vieną įpjovimą. Krenta skalpelis. Opa. Kodėl jūs pastovi taip keistai laiko to skalpelį savo? Reikia jį apimti kažkurį bent vieną teisingai. Šitą tikriausiai bene geriausiai paėmiau. Iš visų. Opa. Taip, nuleidžiam. Opa. Atsiprašau. Dabar reikia. O, finally, pagaliau. Reikia šitą labai atsargiai paimti. Kadangi aš jo laikyti labai nemoku. O. Okay. Finally! Fuck yeah! O. Matai, Bobai, kaip tau sekasi? Žinau, kad jie kažkaip galba ne... O, nepasisuka. O, you got an achievement. Very cool. Okay, taip. Reikia pašalinti štai šitą, fu. Nu, galim ir taip palaikyti. Nors jis jau fiziškai neliečia, bet tarkim liečia. Apsimest galim. Opa. Okay. Šitą vietą tokia, aš tiesiog palyginus, tokia biški labai daug žarnų. Reikia dar kartą skalpelio, tik ne šaukšto. Aha. Opa. Liuks. Okay, dabar išimam šitą raudoną, sakau. Rožinį šūdą ir va šitą raudoną. Kui pakankamai atrodo bus sunku šimt. Nagi, trauk tiesiog. Trauk, Bobai. Trauk. Pūne, Boba šio daktaras. Trauk jį. Kiaurą kaulą. Opa, va, ištraukiam. Šiaip ne taip. Taip, mums dabar reikia nukirsti va štai tavą. Bei šitą tikriausiai. Fu. Gerai, reikia dabar dar tą išimt, kur wow. Wow, štai reikia pašalinti, šitas Bobo pilmenė liks eilinį kartą. Ne laikrodį, sakau, bet tiks ir laikrodį ištraukt. Nors bendrai būtų pravertę jam jos skrandžių laikrodis. Žinotų, kada valgyti reikia. Man reikia kažkaip išjudinti ten vatą, nes aš jau kaip matomės nepasipinti pieštuką. Pieštuką galim pasimti. Tai jums reikia paimti pieštuką. Pabandyti. Opa, matau, juda. Pajudėjo. Reiškia, šiai atkirtas jau. Opa. Ba. Paimkim mūsų šitą. Ne. Ta šuduką reikia paimti, bet aš nesivaizduoju. Kaip? O. Opa. Reikia išimt. Kuris dingo, aiba. Opa. Okay. Turim, pagaliau.
Fuck, norėjau skalpelį paimti, bet neišėjo labai. Va. Įdomu, šitą reikia išimti ar ne? Kur čia yra šonė kažkoksai? Nemanau. Gerai. Eime, paimsi mūsų transplantus. Sudarom. Gerai. Kaip čia pokytis turi bus? Gerai. Šitą. Sargiai, gerai. Šitą reikia dėti štai čia. O štai... šitą. Štai... čia. Fuck yeah! Fuck yeah! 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 B reitingas. Fuck yeah! Yeah! Taigi, gerai. Jeigu norite daugiau Surgeon Simulator, tiesiog parašykite komentaruose, nufilmuosim daugiau. Taigi, ačiū uždėmesis, mis buvo Edvis ir... visą gerą.